anksčiau didžiausias klientas, sudėtingiausias, tiksliau, klientas tai būdavo emigrantai, nes labai dažnai būdavo, kad jie atvažiuoja, turi pinigų ir per trumpą laiką nori gauti viską. Ir tuomet per tą patį renginį stovi 10 žmonių eilė prie didžėjaus, stovi prie tavęs ir tu ten daryk viską ir per tas ten 6 valandas norim gauti tiek pramogų, kiek ten per 12 valandų. Ir tie patys klientai būdavo labai sudėtingi, tuo pačiu metu jie nori ir valgyti, ir gerti, ir šokti, ir dainuoti. Nes per trumpą laiką nori gauti viską ir jie gali sumokėti už tai. Dabar tie patys klientai, emigrantai, jų kasmet būna panašus skaičius, maždaug 50%, tikrai tampa protingi ir jie žino, ko nori. Jie nori kokybės. Žmonės išmoko linksmintis ir suprato, kas yra kokybė ir kas yra kokybiškas renginys. Bet kokybiškas renginys tai nereiškia, kad reikia prisigerti, kad reikia prisiryti ir kad reikia visą vakarą ten bėgioti su žaidimais susijusiu su alkoholiu arba įvairiais kitais poštais dalykais. Visi nori fainų, smagių, šiuolaikiškų dalykų. Ir tai turbūt reiškia irgi, kad pasikeitė ta karta. Dar prieš kokius 5 metus dar buvo, tikrai galiu drąsiai sakyti, kad buvo dar kito dešimtmečio karta ir tie žmonės dar matė, kaip linksminasi jų tėvai, jų seneliai, dėdės, tetos ir per tos vakarėlius tai būdavo įprastas dalykas. Dabartinė karta jau sudalyvavusi vienoje kitoje šio laikiško šventai suvedėjo, jau pradeda matyti ir žinoti, ką jinai nori. Šį sezoną atsirado tikrai labai daug naujovių ir naujienų. Tai tokios kaip Mesh Machine, tai yra muzikinė dėžutė, kur stumdant kaladės patys svečiai gali sukurti muzikinį foną ir pasidaryti patys savo diskoteką. Kitaip tariant, įsikūninti į didžėjaus vaidmenį, to tikrai kiekvienas nori. Dar vienas iš naujienų senienų, galbūt taip galima vardinti, nes technologija yra sena, bet jis dabar perkeliama į renginius, tai yra green screenas, tai yra žalias fonas, ant kurio visi gali nusifotografuoti ir juos įmontuojama bet kurį foną. Afrika, Mėnulis, Marsas ir taip toliau. Tai piešimas su šviesa, visi įeina į juodą erdvę ir tiesiog netožiai prasme piešia su šviesa ir paskui tą nuotrauką jie gauna atspausdintą. Taip pat Oculus akiniai, kur gali amerikietiškais kalneliais nuvažiuoti ir savo smegenis apgauti, pajusti nesvarumo būseną ir krūvą naujų patyrimų pajusti. Visos pramogos yra pritaikomos kiekvienoj šventėj. Klausimas yra tik tai požiūrio ir vestuvių formato. Jeigu jūs darote šiuolaikišką šventę, šiuolaikiškoje vietoje, su šiuolaikiškom pramogom, tai galima pritaikyti ir padaryti viską, ką jūs tik tai norite.